Pasiruošęs? Žiūrėk. Matai? Žiūrka bėga. Ir ką? Ji raudona buvo. Raudona. Taip pasirodė gal apšvietimas toks. Plytelės pilkos, Pilkos. o čia žolė, medžiai žali. Žali. Nu tai nepasirodė man apšvietimas. Nu gerai, raudona ir... Ne, tiesiog, nematęs tokių raudonų. Nežinai, dabar pasaulis pilnas tokių mutantų. Žiurkės, žmonės. Vaikai gimsta su 2 galvom, 3 kojom. O ką, tempi laiką? Persigalvai? Tai kada tos tabletės buvo? O ką, nervinės? Ne, nekė. Žinai, net tokių momentų tu esi egoistas. Kaip ir visi kiti. Gerai. Biškį bijau. Patenkinta? Žinai, aš bijau. Galvojau, nieko nebebijau, bet viskas toj praeis, taip. Žinoma. Papasakok dar apie tą raudoną žiurkę. Tai taip įdomiai pasakoji. Žinai, todėl tu man ir patikai. Mulkis toks. O šiaip, kodėl tu esi mano draugas? Jeigu atvirai. Nesakysiu. Na šiaip, toks skirtumas. Prasmės jau turbūt nebelabai tame daug. Nu gerai, tu graži. Kaip tavo sesė. Gal tu geriau dar apie tą šiurkę papasakok? Gerai, Žiurkė, jinai Raudona. taip, jinai raudona. Kaip saulėlydis. O kodėl saulėlydis? Čiagi, žinai, užtemimas, pabaiga. Kodėl? Jinai vaikšto tyliai, nepastebimai. Niekas nežino, jos nemato. Ir jinai vis tokia tyli, paslaptinga. Ten jūra, medžiai, kur jinai gyvena, muzika. Aš girdžiu. Garsiau. Ne, patylink. Bet žinai, kaip faina, kaip nuostabu realiai yra. Tu mane myli, o aš tavęs nemyliu. Ir tai taip nuostabu. Ir žiurkė raudona, ir muzika irgi raudona, ir graži. Nu jo, raudona žiurkė.
įdomu. Nežinau, gal dar kažkas panašus. Žinai, aš nusprendžiau. Gyvenimas yra nuostabus ir aš gyvensiu ir ačiū tau. Aš tai nieko negirdžiu. Visai nieko. Tu mane myli. Aš tave myliu, tu girdi?